Palangos muziejaus direktorė pasakoja, kad tarpukariu prezidentas Antanas Smetona mėgdavęs atvykti kurortą. Čia jis 19 amžiaus pabaigoje baigė progimnaziją. Pats Antanas Smetona yra sakęs, kad atostogaudavo, kad jam Palanga yra labai brangi, kiekvienas jos kampelis, nes primena jo jaunystės mokslo metus. Po ilgų diskusijų vyriausybė apsisprendė, jau netrukus paminklas skirtas Smetonos atminimui iškils Palangoje. Nors iš pradžių paminklą planuota statyti Vilniuje šalia Vinco Kudirkos aikštės, tačiau planus sustabdė Vilniaus savivaldybė. Šiam žingsniui kritikos negailėjo ir prezidentas Gitanas Nausėda. Visiems buvo prioritetas Vilnius, bet tiesiog be Vilniaus miesto savivaldybės, nei ministerija, nei kažkas kitas to paminklo nepastatys. Ir tai turbūt nėra, autoriai tikrai netrykšta džiaugsmu, bet manau, tai pakankamai racionaliai vertina situaciją ir supranta, kad bent jau tokiu būdu jų idėja išvys dienos šviesą ir bus prieinama visuomenė. Smetonos atminimo įamžinimui pasirinkta vieta Birutės alėjos skvere, visai šalia buvusios prezidento vasaros rezidencijos. Mes labai to džiaugiamės, todėl kad iš tiesų Smetonos pėdsakas Palangoje yra didžiulis. Simboliškai šiemet Palanga švenčia šimtmetį, kai yra grąžinta Lietuvai, tai Smetona kartu su tarptautiniu arbitru Simpsonu tikrai padarė gerą darbą ir šiandien Palanga yra Lietuvos sudėtyje. Pokyčių laukiama ir pačiame miesto centre esančiame memoriale, skirtame sovietų kariams. Paminklas su draudžiamais sovietų simboliais anot mero miesto nepuošia jau 30 mečius. Mes esam pasiruošę planą, tikrai tai niekas nieko neperlaidotų. Ir mes tenai tikrai nieko neišniokosim ir taip toliau, bet turėtume pertvarkyti gražiai aikštę, paliekant simbolinę lentelę su istorija, ta prasme, kur antro pasaulinio karo kariai, ir būtent pertvarkyti visą aikštę. Kelių metrų aukščio paminklų kompleksas saugo kultūros vertybių registras. Dėl šios priežasties be specialaus leidimo rekonstrukcija negalima. Jis yra per didelis toje vietoje, istorija yra tokia, kokia jinai yra. Dar kartą sakau, savivaldybė įdės visas pastangas, bet šiuo atveju valstybė turi nusiimti visus saugomus reglamentus. Mero tikinimu, rekonstrukcijos darbai prasidės iškart gavus leidimą. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Palanga.